gerbimieji, noriu pasidalinti žiniomis, kaip kiekvieną mėnesį, kas pasikeitė, kas ruošiasi dar pasikeisti. Taip pat pakalbėsiu apie tokį įspūdingą dalyką, kur aš tikrai daug girdėdavau, kad tai būna, kad į tavo sąskaitą bumt atsiranda, žinai, pinigų. Ir ne 100 eurų, būna tūkstančiais. Mano atveju tiesiog sąskaitoje atsirado 20 000 eurų. Ir vat kaip tokiu momentu elgtis, papasakosiu irgi vienoje iš mano tokių, pavadinkim, sėkmės ar nesėkmės istorijų, kaip čia pavadinti. Taip pat pasidalinsiu mūsų švietėjiškais renginiais, kur mes kalbėsim ir apie kreditus, ir apie auksą, taip, kokiom dienom, kas kalbės, irgi galėsiu va čia pasidalinti. Tai išklausykite iki galo, na ir visi sako, paspauskit laiką, ne, tai tiesiog, kad kuo daugiau žmonių pamatytų šitą video ir pamatytų informaciją apie renginius. Tai čia šiandien aš dalinuosi ne tik apie renginius, bet apie kreditus, apie auksą, apie terminuotus indėlius, pensinius fondus ir taip toliau. Ne? Tai pasiklausom. Pirmas dalykas – kreditai. Tai viskas gerai su kreditais. Atėjo labai gražus pavasaris, pradėjo tirpti sniegas, bet banko maržos kol kas netirpsta, ne? Jos taip labai užšalo kaip ledas, ne? Ir laikosi prie 1,3, ten 1,5, va tame rėžyje, vieni gauna 1,3, vieni 1,5, dažniausiai apie 1,44, 1,45, taip? Nei gerai, nei blogai, tiesiog pasižiūrim, koks Euroliboras. Euroliboras, matot, jau eina kalbos, kad gali pradėti kilti. Dėl Irano karo, matot, su ta nafta yra niuansų, taip, nafta brangsta, o kai brangsta nafta, dažnai būna, kad viskas brangsta, visos prekės brangsta ir dėl to atsiranda infliacija. O kad infliacija labai smarkiai neišsipūstų, tada būna, kad centriniai bankai pradeda reguliuoti ją per Euroliborą arba Liborą, taip? Tai va šitoje vietoje tikėkime, kad dar išsilaikys tas 2,1%, bet jau žiūrėsim, kokia bus situacija dėl Irano. Gerai, tai apie kreditus labai daug šiandien nepasakosiu, bet turiu vieną tokią pamokančią istoriją, kur tikrai galite susidurti. Aš netgi negražiai pasakysiu, kad kaip bankai jūs gali išdurti ar jūs pasodinti kalėjimą, nežinau kaip čia įvardinti, bet žiūrėkit, istorija tokia. Esat labai daug galbūt kažkada girdėję, kad tiesiog būna, kad pa žmonės, įsivaizduokit, asmeniškai, kadangi pačiam taip įvyko, tai asmeniškai noriu irgi pasidalinti, kad tiesiog vieną rytą atsibundu ir matau, kad sąskaitoje yra 20 000. Suprantu, kad jų ten neturėtų būti, bet jie yra. Ir žinoma, iš karto, dabar, kadangi labai daug vyksta sukčiavimų ir tikrai esu girdėjęs tokių, irgi nepasiveskit, būna tokių situacijų, kad jums nepažįstami, nežinau kaip, gauna jūsų kontaktą, sako, Petrai, žiūrėk, į tavo sąskaitą pervedėm ten 500 eurų, netyčia, ne? Prašau, grąžink. Aš nežinau, ką jie ten, kaip jie padaro, bet mintis yra tokia, kad jeigu tu jiems ten atgal pervedė tos 500 eurų, tai paskui kažkaip jie tavo sąskaitą gali ir išvarinti, ne? Kažkaip jie gauna kažkokius priėjimus prie tavo sąskaitos. Bet šitoj vietoje, žinoma, aš nepasimečiau, kadangi čia yra mano darbas, aš supratau, kad yra kažkas ne taip, arba banko klaida, arba jau aferistai. Tai šitoj vietoje, ką aš padariau, tai kadangi gavau į kortelę sąskaitą, tai aš greitai, kad įsitikinčiau, kad tie pinigai yra tikri, aš juos greitai persimečiau į sąskaitą to pačio banko, kad, maža kas su ta kortelė atsitiktų, ne? Tai šitoj vietoje, žinoma, ką reikia iš karto daryti tokiu atveju, nepulti, iš tikrųjų, ką darytumėt, jeigu jums taip įkristų tie 20 000? Tikrai galvotumėt, kad tai yra jūsų pinigai, tikrai galbūt gražintumėt kažkokius leasingus, kreditus, gal naują mašiną nusipirktumėt, ne? Bet šitoj vietoje, žinot, kaip per žmogiškumą, ne? Kerta ir tikrai žmogus gali, nesuprasti, kad bankas gali apsirikti, ne? Bankai niekada neklysta. Tai šitoj vietoj noriu pasakyti, kad jeigu jūs netyčia tos pinigus panaudotumėt kažkam tais ir po to bankas vis tiek, žinot, pamatys, kad tų pinigų, kad neteisingai buvo kažkaip tie pinigai pervesti jums,
tai jūs supraskit, jie per kažkokį terminą pareikalautų, kad jūs juos gražintumėt. Suprantat? Ir jeigu jūs jų negražinat ir neturit iš ko gražinti, nes kažkur kažkam, nežinau, išleidot, tai šitoj vietoj jau tikrai gali būti teisminė byla. Galbūt, nežinau, pasidalinkit, gal kažkam toks įvykis įvyko. Bet iš principo, kaip viskas vyko ir kaip turėtų vykti. Jeigu pastebėjot šituos pinigus, jūs tikrai jų neturite išleisti visų pirma ir negalvot, kad tai yra jūsų pinigai. Jie tiesiog kažkaip pateko per klaidą jūsų sąskaitą. Tada informuojat banką. Aiškus, bankai vėl šikniai, jie ką padaro, ne tai, kad žinai apsidžiaugtų, kad jūs pranešėt, bet jie ką dažniausiai padaro, užblokuoja tavo visas sąskaitas, ane, ir tu negali nieko su jom daryti. Nes jie, matai, darys dabar tyrimą. Patys suklydo ir jie darys tyrimą, o tai, kad tau reikia ten mokesčius ten pervesti, bilietus lėktuvo pirkti, visiškai neįdomu, ne? Dėl to irgi viena pamokėlė jums, kad niekada nelaikykit pinigų vienam banke, ne? Nebūkit auksiniais klientais. Visai nesenai vienas žmogus ką tik man irgi skambino, klausė, Mariau, ar tikrai taip gali būti, sako, esu to banko 20 metų klientas, sako, ten, stengiasi visada būti auksinių klientų, pervedinėti pinigus ir pats bankas, įsivaizduokit, informuoja mokesčių inspekciją, kad pas jūs, pavyzdžiui, jūs naudojatės per daug grinais pinigais. Pavyzdžiui, jums gal patinka, ne, grini pinigai. Gal jūs ten, nežinau, tiesiog keliaujat arba dar kažkur nusiminėjat tos grinus pinigus ir vien dėl to, kad jūs juos nusiminėjat, bankas informuoja mokesčių inspekciją. Įsivaizduojat? Ir tada prasideda mokesčių inspekcijos reidas, tikrina viską, visas tavo įmonės, jeigu turi tavo sąskaitas ir prasideda toksai bardakas. Tik todėl, kad esi lojalus banko klientas. Dėl to visada turėkit mažiausiai 4 banko, dar geriau turėkit užsienio banko, ne? Tiesiog, kad tie pinigai jūsų tiesiog susidėliotų ir jūs gyventumėt tiesiog iš savo pinigų ir leistumėt ten, kur juos norite, ne? Jūs tų pinigųgi nepavogėt, teisingai. Tai šitoj vietoj, kai jūs žiūri kaip nusikaltėlius, tai nėra malonus dalykas. Dėl to nelaikykit visų pinigų vienam banke, gerai? Kaip viena mano istorija, patys suklydo, pervedė pinigus ir paskui daro kažkokius tyrimus ir tau areštuoja visas sąskaitas. Ir kaip jūs galvojate, ar jie kompensuoja tau už tą dalyką? Tikrai ne. Bet pabandykite, ne jūs pavėluoti ten kortelės, kokį mokestį susimokėti, kreditą, ne? Taigi iškart jūs apkraus visokiais delspinigiais. Bet kai jie suklysta, jie yra nekalti, ne? Tai va šitoj vietoj, sakau, vienas dalykas, per tokius netyčinius dalykus gali tau šaldyti sąskaitą. Antra, jie gali užsiundyti ant tavęs mokesčių inspekciją, taip, kad darytų įvairiausius tikrinimus, nors tu, pats net nesupranti, ką tokio blogo padarai, dėl ko čia dabar tave tyria, žiūri, ne? Bet čia yra ta taisyklė, kad nebūk vieno banko klientas, gerai? Tai va, pratęsiu šitą istoriją, kad tiesiog turit informuoti, kaip ten bebūtų, bankas yra bankas, ne? Mes informuojam banką ir bankas daro tą tyrimą. Ir jie jau ten, kai pamato, kad tikrai kažkur tie pinigai nesuvaikščia ir kad įkrito į kažkokią kitą sąskaitą, jie viską paskui nuima, visus tos, pavadinkim, areštus ir tada jau leidžia naudotis savo kortelę. Taip, arba ten, sakykim, sąskaita. Bet čia principai reikia iš žmogiškos pusės nepadaryti klaidos ir neišleisti tų pinigų, gerai? Tiesiog neskubėkit, gerai, nes tikrai galit papulti labai didelę bėdą, jeigu tos pinigus kažkur kažkam pervesit arba panaudosit ir tų pinigų negalėsit galbūt grąžinti bankui, ne? Tai nežinau, gal esat gyvai susidūręs tokią istoriją ir turėję dar kažkokias pasiekmes, tai būtinai parašykit, gerai? Na, o jeigu bus klausimų, irgi parašykit. Koks bankas, irgi nesakysiu, nes negaliu, ne? Dabar pasakysiu, bankas kažkas nepatiks, nesakys, kad aš juodinu banką ir dar žiūrėk vėl kažkokius reikės po teismus, ne, vaikščioti. Tai šitoje vietoje tiesiog sakau, kad taip, tai yra Lietuvos bankas, taip prižiūrimas Lietuvos banko, bet jie kartais taip pasielgia ir mano žinutė yra tokia, kad jeigu įkrito, nesidžiaukit ir geriau, aiškus, niekam nepasakokit, supraskit, kad tai netyčia įvyko, jūs informuojat banką, kad pasimtų savo pinigus ir netrukdytų jums toliau ramiai gyventi. Taip, viskas, važiuojam toliau. Daugiau apie kreditus, mes su Skalė Mono padarėm tokią diskusiją,
klausimus, tai vat galėsit užduoti klausimus kovo 25 dieną, 19 val. Galit vat registruotis žemiau, taip, ir būtinai sudalyvaukit, nes tai yra nemokamas renginys, kaip asociacija, mes esam tokia, sakykime, visuomeninė organizacija, kur pagrindinis tikslas yra dalintis su jumis informacija. Na ir tikimės, kad jūs pasidalinsit savo istorijomis, nes iš tų istorijų, kurios jūs irgi pasidalinat su mumis, mes galim jas paviešinti, ne, bet kaip ir dabar žmogus skambina, sako, ar tikrai gali tai būti, kad mane tikrina. Tikrai būna, kad ten jeigu darot grynus pinigus, teisingai ten 5000, žinau, kad jau mokesčių inspekcija turi informuoti bankas, jeigu jau apie 15 000 yra operacijų, netgi ir FNTT gali bankas informuoti, ne? Nu tai, kaip sakau, demokratijos čia labai mažai, ne? Tai va šitoj vietoj pasižiūrim dabar, kas turit pinigų, kur geriausiai laikyti pinigus. Mes randam, kad, įsivaizduokit, yra 3,3%. Tai nėra tikrai labai daug, bet tikrai nėra mažai, ypatingai tiems žmonėms, kurie visiškai nesigaudot investavime. Tai tikrai geriau gauti tos 3,3 ir būti garantuotėms, kad mažiau negausite, ne? Tai va šitoj vietoj pasižiūrėkit, va kredito unijos ar kažkurie bankai tikrai jums gali sumokėti nemažas palūkanas, bet gaila, kad va dauguma žmonių, mes jau čia surašėm, kur daugiausiai duoda, bet užėję indėliai.lt, jūs ten pamatysit, kad tikrai būna žmonės laiko ir už 1, ir už 1,5%, tai palūkanas, o kai kurie netgi už 0 laiko, taip? Tai tikrai galit gauti va nuo 10 000, skaičiuokit 330 eurų, ne? Visai neblogi pinigai. Nu, sakykime, geriau negu 0, taip? Gerai, važiuojam toliau. Mylimas auksas ir sidabras, jisai niekur nesustoja, toliau kyla, auga ir jeigu matėm terminuoti indėlį yra 3,3, kur geriausiai galima gauti, tai įsivaizduokit, per vieną mėnesį palūkanos aukso pašoko 7,5, o sidabro 13,17. Taip? Prieš tai buvo sidabro tikrai didelis kritimas, bet žiūrėkit, jisai vėl pakilo, taip? Praktiškai pusė, kiek buvo nukritęs, jau pusė vėl jisai pakilo. Tai taip jau yra su sidabru ir auksu, kuo didesnis, pavadinkim, valstybei bardakas, karai, visokios finansinės krizės, tuo auksas ir sidabras brangiau kainuoja. Tai va, dėl to mes irgi pasikvietėm Žilviną, tai yra vienas turbūt geriausių specialistų Lietuvoje, jisai turi savo parduotuvės, prekiauja auksų sidabro, tikrai galėsit užduoti klausimus ir jisai mielai pasidalins, ko čia toliau tikėtis iš to aukso sidabro. Tikrai pastebėsit, jeigu nueisit į parduotuvės, tikrai to aukso sidabro yra trūkumas. Netgi mes jau užsienį Vokietijoje kažkur tai perkamės tą auksą, nes Lietuvoje jau reikia čiut nestovėti eilėse, ne, kad gautum to aukso sidabro. Tai mes balandžio 2 dieną, taip, 19:30 irgi registruokitės, vėl šitas renginys yra jums nemokamai, kaip sakiau, jums dovanoja jį asociacijos nariai, nes dėka asociacijos narių ir jų nario mokesčio mes galim daryti tokius renginius, kviesti svečius, na ir tikimės, kad ir jūs kažkada tapsit mūsų asociacijos nariais ir pradėsit kažką su savo finansais daugiau veikti, taip, pradėsit jos, kaip sako, iš pinigų uždirbti pinigus. Na ir mylėtojams gyvybės draudimo, kurie dar, pavadinsiu, nenutraukė, o tikrai tikitės, kad ten bus daug pinigų, mes irgi jums linkim labai, bet norim tiesiog patarti, kad jūs tikrai mes stebim gyvybės draudimo fondus, tiesiog atkreipėm dėmesį į kiekvienos kompanijos pačius geriausius fondus, kurie per vienus metus, matot, uždirbo netgi 49, 47, matau, artėja ir Ergo turi aukso fondus, ne? Ir matot, visai labai gerai uždirba, tai pasižiūrėkite, ar tikrai jūsų investicijos, kur kaupėt savo arba vaikų mokslams, ar jos tikrai yra šitose fonduose, taip? Vaikščioti tarp kompanijų negalite, dėl to turit pasirinkti savo kompaniją ir pasižiūrėti, ar jūsų kompanija tikrai uždirba pakankamai pelną. Pavyzdžiui, Swedbanko, taip, matom, geriausias jau fondas yra 6,96, kada kitų fondų yra netgi virš 40%.
Taip pat žiūrim blogiausius fondus, taip, irgi atkreipti dėmesį, kad nebūtų jūsų krepšelėje šitų fondų, taip, nes matau, kad kažkoks Europos fondas minus 13, tai čia reikia žiūrėti kuo daugiau, ne, obligacijų JAV doleriais fondas minus 8, nu tai jau puikiai suprantat, kad jeigu čia investuojat, esat pasirinkę šitos fondus, na vėl busit nusivylę investavimu. Dėl to investavime pirma taisyklė, nesupranti, neinvestuok. Jeigu jūs turit gyvybės draudimą ar kažkokią kitą investiciją ir nesuprantat, ką jūs ten pasirašėt, tai kažkaip darykit sprendimą. Turit du kelius, arba domėtis, į ką jūs investuojat, arba traukitės. Taip, jeigu dar bent jau yra tiek pinigų, kiek įdėjot ir daugiau, laiku pasitraukit, nes tikrai, kaip sako, laiko klausimas, kada prarasit šitos pinigus. Gerai? Tai būkite išmintingi, neinvestuokit ten, kur nesuprantat. Na ir ką? Trečia pensijų pakopa, gan viena tokia, sakyčiau, saugiausių investicijų Lietuvoje, stabiliausių, nes skirtingai nuo antros pakopos, jinai savo juda stabiliai, žmonės investuoja, naudojasi mokesčių lengvata, gali, irgi koks privalumas keisti kompanijas, ne? Jeigu mato, kad kažkokia kompanija dirba silpniau, jie gali tiesiog pasikeisti tiesiog į kitą pensijų valdytojų įmonę. Taip? Na, žiūrim, kad turim antroji pensijų pakopoj, matau aukščiausi rezultatai yra apie 3% nuo metų pradžios, prašiausias matau yra 0,19, irgi labai priklauso pagal jūsų amžių, kur jūs investuojate. Visa investicinė grąža iš tikrųjų priklauso nuo jūsų ir antros ir trečios pensijų pakopos privalumas yra toksai, kad jeigu jūs nieko nesuprantat, tai bent jau patikit savo pinigus profesionalams, taip, licencijuotiems makleriams, kurie patys investuoja, taip. Jau kaip jiems gaunasi taip, bet jie, man atrodo, geriau suinvestuos, negu jūs patys. Dėl to būkit labai atsargus su investicijom. Tikrai gali daug, kaip sako, uždirbti, bet galite ir daug pradirbti, ne? Važiuojam toliau. Tie, kurie norėtume daugiau sužinoti, jau esat girdėję apie finansų savaitgalius, jau čia bus, man atrodo, 14 finansų savaitgalis. Šiais metais šis finansų savaitgalis vyks Kaune, bet jūs, jeigu norėsit, galėsit online žiūrėti, gyvai arba vaizdo įrašą gauti, ir ten jau bus 8 ekspertai. Tai yra mes pirmoji daly visada kalbam apie įvairius pasikeitimus per 2026, kaip elgtis su savo finansais, ne? Šiais metais turim kaip niekada pensijų reformą, mokesčių reformą, turim gal būsto kreditų reformą, taip, nuo rugpjūčio 1 žinot, irgi daug taisyklių keičiasi ir jau 2025 metais pasikeitė. Aš irgi daug kalbėsiu apie kreditus, bus kas kalbės iš viso apie pensijos planą, apie mokesčių planą, taip, kalbėsim jajus, irgi kaip su jajum galima tvarkyti savo finansus. Įvairios temos, kurios šiuolaikiškos šiandien aktualios ir truputį nusakančios, kaip elgtis su pinigais ateityje. O antra dalis bus skirta žmonėms, kurie esat girdėję tokį posakį, ne, kad sako, kokia pati geriausia investicija. Ne? Labai dažnai žmonės tokias klausimą mėgsta uždavinėti ir puikiai žinot, kad pati geriausia investicija yra į save. O į save yra geriausia investuoti, tai yra kurti verslą. Ir mes palaikom šitą idėją, dėl to antra dalis finansų savaitgalio bus skirta žmonėms, kurie nori pradėti galbūt verslą, arba jau turi pradėję verslą, bet kaip visada, žinių nebūna per daug, tiesiog bus ir mokesčių konsultantas ir verslo treneriai, kurie tiesiog parodys, papasakos, kokių klaidų nedaryti, kad jūsų verslas nesubankrutuotų. Nes, yra statistika labai liūdna, ten per 10 metų praktiškai 90, galima sakyti, procentų subankrutuoja įmonių, tai vieni, kaip sakant, nukrenta ir atsikelia, kiti jau nukrenta ir nebesikelia, ne? Tai šitoje vietoje viskas tvarkoja, kiekvienas pasirenka, kiti ir 2 ir 3 kartus bankrutuoja, bet toliau eina šito verslo, pavadinkim, keliu. Tai va šitoje vietoje finansų savaitgalis yra apie šeimos asmeninius finansus ir apie smulkų vidutinį verslą. Tai mielai kviečiu sudalyvauti. Tiems, kurie bus pirmieji 50, tikrai sakom, pasimkit bilietą, tikrai už
Savikaina 47 eurai vietoj 97, nes mes mieliau jums atiduodam šitą nuolaidą, negu po to turim daug dėti į reklamą, kad surinkti kuo daugiau žmonių. Tai dar kartą, balandžio 25 dieną, Kaunas, planuokit laiką nuo 10 panašiai iki 5, tikrai užtruks visą dieną, kaip sakau, atsineškit savo finansinės sutartis, kuriuose galėsit visą dieną su 8 ekspertais pasitarti, pasikalbėti, užduoti savo klausimus, gerai? Tai ačiū labai, kad išklausėt, labai tikiuosi, kad pasimatysit, labai tikiuosi, kad paspausit like ir pasidalinsit šito pranešimu, nes norim, kad ir apie mus daugiau žinotų, ir šias naujienas, kurias mes jums paruošėm, taip pat žinotų jūsų draugai ir pažįstami. Ačiū labai.